Grįžtame į studiją ir tęsiame reporterį. Ministrų kabinetas iš esmės pritarė siūlymui dar labiau riboti alkoholio prieinamumą. Trumpės prekybos svaigalais laikas, didinamas amžiaus cenzas, o alkoholio reklamos gali apskritai nelikti. Premjeras sako, kad pavyko rasti kompromisą, bet naujiems ribojimams dar turės pritarti Seimas. Pirkti alkoholį bus galima tik nuo 20 metų ir tik nuo 10 iki 20 valandos, o sekmadieniais nuo 10 iki 15 valandos. Be to, nuo kitų metų numatoma visiškai uždrausti alkoholio reklamą. Tokiems alkoholio prekybos ir reklamos ribojimams po pasitarimo pritarė vyriausybė. Dabar reikia Seimo sprendimo. Aš manau, tai yra pasiektas maksimalus kompromisas siekiant tikslų ir riboti prieinamumą, ir mažinti pasekmes alkoholizmo ir priklausomybės keliamas, ir išlaikant racionalų sveiką protą, nežlugdyti nei mūsų ekonomikos, nei verslo. Tai tas balansas jis tikrai turi būti. Prekybininkai nuogastauja, kad trumpindama alkoholio prekybos laiką, valdžia suduos didelį smūgį mažoms parduotuvėms. Laiko ribojimas vakarinio 2 valandom mums atrodo tikrai nepagrįstas, nes jisai apsunkins ypatingai mažesnių miestelių, mažesnių parduotuvių lankytojams, gyventojams apsipirkimo patogumą, kadangi parduotuvės tokios prisitaikys prie darbo laiko ir tiesiog sutrumpinsi. Tai panašu, žinokite, į šantažą, nes yra susiję ribojimai tie, kurie tikrai yra logiški, tai yra darbo laikas. Ir kada pasakoma, kad na, žmonės turės rinktis ar bėgti iš darbo, nusipirkti, tai pasirinkam prioritetą. Arba na, gal vis negalime sekmadienio pusdienio nebūti ir apsieiti be pirkimo, jos jau labiau, kad viešo maitinimo įstaigose tai bus prekiaujama. Tai tokie pasakymai, kad dabar parduotuvės derins laiką ne prie tai, kiek reikia parduoti prekes, bet prie alkoholio, panašu į šantažą. Prekybininkai skaičiuoja, kad sunkumus pajus ne tik parduotuvės, bet ir biudžetas. Manome, kad bus labai ženkli įtaka rinkai, tik tais reikia suprasti, kad nevartojimui manome visų pirma, nes vartojimo įpročiai keičiasi gan per ilgą laikotarpį, tiesiog bus pirkimo įpročiams. Tikrai matome ir stebime labai grėsmingą situaciją su apsipirkimais Lenkijoje, su didėjančiais kiekiais dabar jau ir alkoholinių gėrimų apsipirkimo Lenkijoje, taip pat ir Latvija, kuri dabar turi daug mažesnius akcizus negu Lietuvoje. Ir kiekvienas papildomas ribojimas, jisai be abejo žmonėms sukuria nepatogumą, dėl ko jie vis tiek apsisprendė įsigyti tam tikrą prekę, ieškos būdų, kaip tą padaryti. Mes ribojam prieinamumą ir tikimės, kad vartojimas nesumažės, tai tokių žingsnių nereikia. Bus mažėjimas trumpalaikiu laikotarpiu, bet ilgalaikiu laikotarpiu, kalbant apie pasiekmes, tai yra tiek sveikatai, tiek socialiniam stabilumui, saugumui ir kriminogeninė situacija, tai tikrai turi būti pliusas. Premjeras netmeta, kad po diskusijų į Seime alkoholio kontrolės priemonės gali sugriežtėti dar labiau. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius. Seimo narys Naglis Puteikis prabilo apie politinės partijas ir valdžios įstaigas apraizgiusią korupciją. Parlamentaras buvo apklaustas STT ir sako papasakojęs viską, ką žino apie koncerno MG Baltic veiklą. Apie sklypo prie spaudos rūmų Vilniuje pirkimą, spaudimą mokesčių inspekcijai, nacionaliniai žemės tarnybai ir kitoms institucijoms. Be to parlamentaras sako, kad Klaipėdos verslininkas Pranciškus Jurgutis jam atskleidė, kiek, kam ir už ką mokėdavo kyšių. Vadinamieji atkatai už valstybinius užsakymus neva buvo mokami socialdemokratų, liberalų sąjūdžio ir darbo partijos atstovams. Naglis Puteikis sako prieš savaitę, kaip liudytojas apklaustas STT. Anot politiko klausimai sukosi apie MG Baltic ir jo viceprezidentą Raimondą Kurlianskį. Buvo klaustas todėl, kad rašiau 15 metais prašymą antikorupcijos komisijai nagrinėti, kodėl MG Baltic'as įgyja teisę į 7 hektarus Karoliniškių kalvose, nes ten yra keletas pastatų užimančių keletą arų, o nacionalinė žemėtvarkos tarnyba jiems nori išnumuoti 7 hektarus. Puteikis pasakoja, kad nacionaliniai žemės tarnybai pradėjus tyrimą dėl parduoto sklypo, Kurlianskis ėmė spausti tuo metę jo vadovę Daivą Gineikaitę. Kurlianskis elgėsi ne tik mokesčių inspekcijai, ne tik kelių direkcijai, bet ir nacionalinės žemės tarnybai kaip vicepremjeras. Jis duodavo nurodymus ir tuos nurodydamos valstybės tarnautojai uoliai ir klusniai ir greitai vykdė.
Puteikis pradėjo rinkti parašus, kad Seime būtų sukurta komisija, kuri nagrinėtų MG Baltic galimą korupciją ir įtaką politikams. Tačiau Seime beveik neabejojama, kad tokia komisija nebus sudaryta. Nagliui Puteikiui reiktų pagalvoti apie kitą profesiją. Iš tikrųjų, gal reiktų išties darbintis teisėjo arba bent jau prokuratūroje ir mėginti tada pačiam tos tyrimus atlikti, taip kaip jis mano, kad yra geriausia. Aš šiandien pasitikiu teismais ir teisėsauga. Mokesčių inspekcija pareiškė, kad dėl MG Baltic atliks mokestinį patikrinimą. Puteikis taip pat pareiškė, kad iš Klaipėdos verslininko, anksčiau turėjusio ne vieną įmonę, taip pat ir statybų, Pranciškaus Jurgučio, išgirdęs pagal kokią schemą partijos reikalavo kyšių. Darbo socialdemokratų ir liberalų sąjūdžio partijų atstovai atsakingi už partijų išdus kviesdavosi Praną Jurgutį arba susitikdavo su jo įvairiose konspiracinėse vietose, liepdavo jo ranka užrašyti objektų pavadinimus, kuriuos jisai laimėjęs konkursus, surašyti sumas ir tada jie savo ranka prirašydavo skaičius reiškiančius procentą nuo sąmatos ir nurodydavo, kur kam kokiu būdu atvežti grinaisiais arba pervesti kokiai firmai, kuri susijusi su tą konkrečią partiją. Darbo partijai milijonai, socialdemokratų partijai mažiau milijonų, liberalų sąjūdžiai 100 000 litais. Puteikio partijos kolega Kristupas Krivickas pasakojo, kaip verslininkas esą davė kyšį darbo partijos būstinėje. Susitiko su tos partijos vadovu, padavė lagaminą grinų, ten konkrečią sumą įsivardina. Tos pinigus politikas vėl sudėjo į 5-litrinio Blue Label'o tuščią pakuotę. Mes nežinom Blue Label'o, tai buvo viskio ir brendžio. Jo. Pridėjo pilną, pats asmeniškai paėmė, išnešė ir padavė savo vairuotojui. Tai štai... Uspaskichas, jo. Su Viktoru Uspaskichu susisiekti nepavyko. Kitų partijų atstovai neigė gavę kyšių iš Jurgučio. Puteikis čia turi kažkokių tai sąskaitų su to pačiu Jurgučiu. Lygiai taip pat galim pasakyti, kad jis nepatenkintas, kad Jurgutis jam nenešė. Dėl to jis tokias kalbas skleidžia. Tai yra visiškai tuščios kalbos. Liberalų sąjūdžio pirmininko pavaduotojas Eugenijus Gentvilas sako, dėl menamo kyšio prieš Jurgutį laimėjęs teisme. Šitas nusikaltelis, Pranciškus Jurgutis, man 2009 metų rugpjūčio mėnesį rašteliu pasiūlė 200 000 litų kyšį už vieną konkursą, kadangi aš dirbau uosto generaliniu direktoriumi. Kreipiausi į STT, padarėme dar kelis pokalbius, buvo nufilmuota, jis patvirtino, kad jis nori duoti pinigus, byla nukeliavo į teismą. Ir tai ne vienintelis Jurgučio teistumas. Jis yra pripažintas kaltu dėl 500 000 eurų bendrovės Klaipėdos hidrotechnika, kuriai vadovavo turto išvaistymo. Verslininkas taip pat nuteistas už valstybės tarnautojo papirkinėjimą, dokumentų klastojimą. Anot Puteikio, Jurgutis apie daugiau nei prieš dešimtmetį politikams duotus kyšius pranešė prokuratūrai. Ši patvirtino, kad Jurgutis yra saugomas specialusis liudytojas, tačiau daugiau detalių neatskleidžia. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius. Klaipėdos pareigūnai demaskavo žvejybos uosto rajone veikusius kvaišalų platintojus. Tyrimas buvo pradėtas, kai vieno įtariamojo bute mirė narkotikų perdozavę žmogus. Baudžiamojon atsakomybėn patraukti 3 anksčiau nekartą teisti asmenys. Vieną jų aro pareigūnai sulaikė Klaipėdos centre. Teisėsauga nustatė, kad pagal gydytojo receptą psichotropinius vaistus gaudavęs bedarbis juos parduodavo, o siekdamas pirmą laiko gauti naują receptą, melagingai pranešdavo buvęs apiplėštas. Narkotikus platino ne tik minėtas bedarbis, bet ir jo sugyventinė. Įkliuvo ir kvaišalus pirkęs asmuo. Įtariamiesiems gresia nuo 2 iki 15 metų kalėjimo. Sankt Peterburge sulaikyti 6 migrantai iš Centrinės Azijos. Įtariama, kad jie verbavo žmonės į teroristinių grupuočių Al-Nusros frontas ir Islamo valstybė gretas. Nustatyta, kad įtariamieji buvo nusitaikę į Kirgizijos, Kazachstano ir Uzbekistano piliečius. Sulaikytojų namuose vyksta kratos. Tyrėjai kol kas nenustatė, ar įtariamieji užverbavo ir pirmadienį išpolį Sankt Peterburge surengusi Kirgizą.
Akbardžonas Džalilovas nebuvo patekęs į teisėsaugos akiratį. Aktyviai sportavo ir turėjo darbą. Manoma, kad jis radikalizavosi pradėjęs internetu bendrauti su tautiečiais kovojančiais islamistų gretose Sirijoje. Iš jų esą gavo instrukcijų, kaip pasigaminti bombas. Tačiau Sankt Peterburgo gyventojai ir kai kurie politikai klausė, kaip teroristas sugebėjo pranešti bombas pro milijoną eurų kainavusią metalo detektorių sistemą. Dvi bombos buvo pagamintos iš senų gesintuvų. Pareigūnai spėja, kad pagaminti jas teroristui kainavo vos keliasdešimt eurų. Rusijos premjeras Dmitrijus Medvedevas pagaliau sureagavo į Aleksejaus Navalno paviešintą tyrimą, kuriame atskleidžiami pasakiški politiko turtai. Navalno įkurtas kovos su korupcija fondas atskleidė schemą, kurią naudodamasis Medvedevas įsigijo prašmatnių namų Rusijoje ir vynogyną Italijoje. Per susitikimą su Tambovo srities gyventojais premjeras buvo paprašytas įvertinti tyrimą. Medvedevas jį pavadino drumzlinų kompotu, kuriame faktai maišomi su prasimanimais. Jo teigimu, tokius tyrimus finansuoja privatus asmenys, norintys išvesti žmonės į gatves. O pats tyrimo autorius yra teisiamas, todėl juo pasitikėti negalima. Tačiau internete Navalno filmas peržiūrėtas daugiau kaip 17 milijonų kartų. O kovo pabaigoje protestuoti prieš korupciją Rusijoje išėjo 10 tūkstančių žmonių. Kas skaldo valstiečių frakciją? Pokalbis apie tai netrukus su Seimo nariu Povilu Urbšiu. O atnaujintas žinias jau rengia kolega Marius Jančius. Įdomaus vakaro.